Šventės laikotarpis, kaip puošiasi ir puošia visi. Mes jūsų šventinį laikotarpį norime paįvairinti 5 gražiausiais epizodais iš praėjusios savaitės. 5 vieta. Šulskis plus Jucikas lygų pergalė. Ir Julius Jucikas pataiko su sirena. Ketvirtoji vieta. Sklando gandai, kad Vilniaus kalėdinės eglutės viršūnės puošimo darbus atliko Arnas Butkevičius. Greita taka ir Arnas Butkevičius krajoja. Trečioji vieta. Duoklė kūrybai. Gabrielius Maldūnas ir jo idėjos įgyvendinantis Olufemio Lūdžiobė. Žaboniškas, nerdai. Tikrai taip. Antroji vieta. Šventės solidarumo metas. Linkėjimai iš Klaipėdos. Gailius užmestas kamuolys ir čia skrydis į krepšio Tadas Ideferskis. Pirmoji vieta. Remiantis paskutinėmis žiniomis iš Kėdainių, Bryantas Crawfordas vis dar kybo ore ir 2020-uosius ketina pasitikti būtent ten. Ir čia kaip kilo į viršų Bryantas Crawfordas su Depo, aukščiausias vyrukas.